SpaceX raketa sėkmingai paleido pirmąjį Pietų Korėjos karinį šnipinėjimo palydovą, taip suintensyvindama kosmoso lenktynės pusiasalyje po to, kaip Pchenjanas, tikėtinas Rusijos pagalba, praėjusią savaitę paleido savo pirmąjį šnipinėjimo palydovą. Seulo žvalgybos palydovas, kurį į orbitą pristatė raketa SpaceX Falcon 9, pakilo iš Vandenbergo JAV kosmoso pajėgų bazės Kalifornijoje. Taigi Pietų Korėja taip pat gavo savo pirmosios palydovinio šnipinėjimo pajėgumus, kurie visų pirma skirti stebėti Šiaurės Korėjos karinius pajėgumus, įskaitant ir branduolinio ginklo vystymą. Seulas planuoja iki 25-ųjų pabaigos paleisti dar 4 šnipinėjimo palydovus. Pirmasis Pietų Korėjos palydovas skries 400-600 km aukštyje ir galės aptikti vos 30 cm dydžio objektus. Pietų Korėjos palydovas turi nepalyginamai geresnę skiriančiąją gebą nei Šiaurės Korėjos palydovas. Cituojant,